Viename Klaipėdos sporto klube buvo surengta neįprasta akcija. Čia sportuojantys miesto gyventojai buvo pakviesti tapti donorais ir duoti kraujo. Toks pasiūlymas sukėlė nemažą susidomėjimą ir prie Nacionalinio kraujo centro kilnojamojo punkto išsirikiavo sportininko eilė. Kasdien klube sveikatą gerinantys klaipėdiečiai sakė, jog kiekvieno pareiga padėti nukentėjusiajam. Akcijos dalyviai jokavo, jog sportininkų kraujas turėtų būti itin geras ir jis bus naudingas tiems, kuriems bus suteikiama pagalba. Sportininkai dažniausiai būna sveiki žmonės, aš taip galvoju. Ir jeigu jie savo krauju gali pasidalinti su tai žmonėm, kuriem reikia, tai galvoju, susiję. Davę kraujo atletai akcijos sumanytojams spaudė ranką ir pageidavo, jog tokių renginių vyktų kuo daugiau. Esą būtina pagelbėti kitiems, bet kokiu būdu. Duoti savo kraujo kažkam kitam, tai yra šansa kažkam suteikti. Yra, iš tikrųjų, kiekvienas žmogus gali didžiuotis to. Taip, galiu pasakyti. Akcijos sumanytojas Arūnas Jocys pamanė, jog reiktų kažkaip pagelbėti klube sportuojantiems neįgaliesiems. Vieną dieną šovė į galvą, atvažiuoja žmonės su vežimėliu. Atvažiuoja žmonės po cerebralinius paralyžiaus, kaip šiandien atvažiavo Viltis su psichinė negalė, žmonės sportuoja priešais mumis. Ir mes tai pagalvojom, klientai priėjo ir man sako, kodėl kraujo neduoti tiems žmonėms, kur šiandien reikia gal, būtinai. Klaipėdos sporto klubai nepamiršta miestiečių ir nuolat rengia įvairius netikėtumus. Atskirą sportavimo programą turi uostamiesčio neįgalieji. Pavasarį sporto klubus bus raginami sugrįžti miesto seniorai.